Tai kokie čia žmonės? Jie dingsta. Nereikia jų vadinti Lietuvos žmonėmis. Fašistai, jie dingsta. Nu, bet problema žinoma. Pamišėlių pakankamai daug. Nežinau, kas jam patarė ir arba pasakė, arba paprotino, kad nusikalbėjo senolis, tampa panašus į bidoną man jau. Tas kognityviniai sutrikimai pas jį yra. Bet šią savaitę jis atsiprašė. Nežinau, pilnas arogancijos atsiprašymas, bet kaip nebūtų atsiprašymas. Vytautas Landsbergis. Nemanau ir atsiprašau. Nemanau, kad laisvė platinti COVID-19 ar kokio maro užkradą yra šventa žmogaus laisvė, tačiau kiekvienas, kuris šią sausio 13-ąją pasijuto sužeistas, atsiprašau. Nemanau, kad tinkamai reagavau į negražius garsus žuvusio atminimo valandą. Reikėjo tiesiog užsikimšti ausis ir galvoti, kaip gerai, kad žuvusieji negirdi. Tačiau aš irgi žmogus ir man išsprūdo netinkami žodžiai, apie kai kuriuos dalyvavusius. Čia viskas yra jo tekstas, kuriam jis paskelbė Facebook'e. Turime suprasti, kad kiekvienoj klasėje yra berniokų, kuriems malonu kelti triukšmą, erzinti klasės auklėtoje, čia aš ne apie save, nors daugelį metų buvau muzikos mokytojas. Tačiau galų gale esame vienoje mokykloje, kurią turime užbaigti neišmesti į gatvę Europos patvory. Mes tiek nuėjome kartu, tiek ištvėrim, turim iškovotą laisvę tėvynę, o nelengva matyti, kaip tėvynė byra gabalais, gali žmogus iš sopulio, iš nuovargio ir nesusikontroliuoti. Atleiskite. Supraskite, kad ir man skaudu, ir šią akimirką skauda, kad ten prie katedros neradau tinkamų žodžių, ar nepatylėjau, nenuėjau, neatsiliepęs. Susitikim nuo širdžiai pasikalbėti kaip kadaise. Kartu juk ir dainuodavom. Ar jūs dainuojat? Paskutinis žodis man, arba sakinys man, neskamba nuo širdžiai. Susitikim nuo širdžiai pasikalbėti. Čia iškart ir džiugelis susitikim pasikalbėti. Ir dar kažkas tai, bet mes prisiminkim, ką sausio 13 pasakė Šimonytė. Tai, kad jūs šiandien galite man švilpti, irgi yra tos iškovotos laisvės dalis. Įsigilinkite tuos žodžius. Tai pasakė premjerė. Kuo prasidėjo ši savaitė? Razma rašo Danosa, atsiprašau už rusicizmą. Aš kito žodžio nerandu. Policijos generaliniam komisarui. Sausio 13 nepriklausomybės aikštėje laisvės gynėjo pagerbime oficialiame valstybinėme renginėje valandą vėliau numatytojo mitingo dalyviai ir kiti asmenys garsiais šūksniais įvairiomis stiprius garsus kleidžiamomis priemonis trikdė minėtą valstybinį renginį. Kad jie negali nubausti nieko, bet ar tikrai taip, mano nuomonė išspręsti asmenų, kurie tyčia trikdo viešąją rimti renginių metu atsakomybės klausimą, visiškai pakanka dabartinio ANK 488 straipsnio nuostatų. Lietuvos vyriausias administracinis teismas išaiškino, jog pagal anksčiau galiojusio kodekso atitikmenį straipsnių atsakomybę užsitraukė ne tik šauksmai, bla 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 bla. Todėl tikiuosi, kad esant panašioms situacijoms, ateityje policija imsis aktyvesnių veiksmų, užtikrinant, kad nebūtų trikdoma viešoji rimtis valstybinių renginių metu ir už viešosios rimties trikdymą atsakingiems asmenims būtų surašyti protokolai ir skirtos nuobaudos. Į ką labai staigiai, beveik tą pačią dieną reagavo Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai. Sausio 13-osioms protesto prie Seimo dalyviams pradėtos administracinės teisenos. Vilniaus apskrities vyriausio policijos komisariato BPK pareigūnai išnagrinėja ir įvertinę visą turimą medžiagą dėl šių metų sausio 13 laisvės gynėjų dienos minėjimo metu įvykusio protesto ir jo dalyvių galimų pažeidimų. Praėjusią savaitę pradėjo 10 administracinių teisenų, rašoma policijos pranešime. Mėlėjai, premjerė, Razma, komisarai, Ingrida Šimonytė,
Tai, kad jūs šiandien galite man švilpti, irgi yra iškovotos laisvės dalis. Ta laisvė automatiškai Razmos ir komisarų dėka norime visiškai sužlugdyti, įbauginti, suniveliuoti, kad tik neduok Dieve visos visatos kosmoso ir paralelinių pasaulių patriarchas vasario 16 dieną iš balkonėlio būtų girdimas išrinktiesiams. Tai tiek, aš apie tą mūsų iškovotą laisvę, kurią stengiasi policijos pajėgomis uždusinti, mus įbauginti. Štai yra baisu. Įsivaizduokit, kad kuo toliau ir ypatingai, kas yra įdomu, paradoksalu, valdant ar Tėvynės sąjungai konservatoriams, ar Grybauskaitėjai jų statytinėmi, visi nepatogūs autoritetai buvo naikinami. Nežinau jau kiek metų su tyrimu gyvena Druskininkų meras Ričardas Malinauskas. Po sausio 13-osios jėtis ir purvas nukreiptas, na aš nežinau, tikriausiai šalia Sabonio, šalia Marčiulionio, šalia Kurtinaičio, šalia Garasto drąsiai galima pastatyti ir Lietuvą velniškai išgarsinusi Žydrūną Savicką. Dabar jis irgi yra pats blogiausias. Ir labai įdomu, kodėl taip vyksta? Priežastis, faktai ir viskas šioje sąmokslo teorijoje kartu su Druskininkų meru Ričardu Malinausku, labai mere. Sveiki, gyvi. Bei Lietuvos galiūnų Žydriūnų Savicku. Pagarba Žydriau. Sveiki. Ja. Labai vienas prašymas, nepyk ir nemušk ten tų visų, kurie, reiškia, tave grasinasi nužudyti. Na, bet pradėkime nuo mero, jūs galų galia irgi galėsit įsiterpti. Šią savaitę labai keistai, prisiminkime, Vijūnėlės dvaras, nei ten kokių apsaugos zonų, nei ten kokių rekreacijų, nei ten kokių poilsių, nei ten kokių nieko. Pasakė Grybauskaitė nugriauti, prokurorai klausau Grybauskaitę, nugriovė. Nežinia, kaip atsiskaitė ar neatsiskaitė su savininkais, vis tiek nemaža pinigų suma. Ir štai šią savaitę išeina straipsnis ir po velnių, kitaip nepasakysi, vėl Ričardas Malinauskas. Prokurorai užsimojo dar vieną statinį Druskininkuose sulyginti su žeme. Merė. Kas įdomiausia, kad scenarijus lygiai toks pats, kaip ir tik paminėta Vijūnėlės dvaro. Skundai, Kauno prokuratūros tyrimas, Kauno prokuratūra neranda prie ko netgi prikipti, pažeidimų nėra, kaip ir Vijūnėlės istorijoje, jokio pažeidimo nėra ir nepradeda jokio tyrimo išsiaiškinę, taip pat ir šituo atveju dėl teniso kortų. Tada staiga perima uolioji generalinė prokuratūra arba generalinės prokuratūros viešasis interesų gynimo skyrius, okay. Viešųjų interesų gynimo skyrius. Žmonės tie patys, skundėjai praktiškai, kiek aš žinau, tie patys ir tai metodai tie patys. Tie, kurie skundė Vijūnėlės daro, taip? Mano žiniomis, kad tie patys generalinės prokuratūros veikėjai tikrai tie patys pagrindinių smuikų groja. Ordiną už nugriovimą Vijūnėlės dvaro, už nuopelnus Lietuvai ordiną gavusi Deimantė Nikitinienė. Šiuo atveju jos pavaldinė, buvusi to skyriaus vadovė. Ir kas įdomiausia, kad vietoj to, kad prokurorai džiaugtųsi, kad yra investitoriai, kad yra statoma kaip kurortui reikalinga infrastruktūra, sportinės paskirties. Ten teniso kortai. Pirmas etapas yra teniso kortai su ūkinės paskirties pastatais. Antrajame etape yra dengta sporto salė ar teniso kortai ar kažkas, tai plus administracinis aerodromo pastatas. Šioje vietoje noriu paprašyti, galbūt galima parodyti tiek projektą, tiek vizualizacijas.
Druskininkų aerodromas tai nėra Vilniaus ar Kauno aerouostas, kur šimtai lėktuvų atskrenda, įskrenda. Tai yra traukos objektas su galimybe atvykti turtingesniems žmonėms, kurie turi savo lėktuvėlius, nusileisti ir gauti įvairias paslaugas. Jeigu pažiūrėti vizualizacijas, šios vizualizacijos yra darytos prieš 15 metų darant projektą. Druskininkų savivaldybės strateginiam plane jau yra numatyta, kad prie Nemuno pakrantėje kotedžiniai namai, kur galės apsistoti atskridę su lėktuvėliu, lėktuvėlį pastatyti angarę, vieniais į spa centrus, kitiais tenisą žaist, mini golfo. Jeigu pažiūrėti kitoj vizualizacijoje, netgi matosi kartodromas apatinėje dalyje prieš 15 metų nupiešas. Tai yra traukos objektas su galimybe oro transporto atvykti į Druskininkus ir naudotis paslaugom. Sklypo paskirtis ūkiniai komerciniai veiklai pilnai atitinka ir teniso kortams, ir paslaugoms, ir administraciniam pastatui, bet prokurorė pati nusprendžia, ko reikia Druskininkams. Jeigu visoje Lietuvoje savivaldybės vykdo teritorijų planavimą, statybos leidimų išdavimą ir taip toliau, tai Druskininkuose tik tai generalinės prokuratūros viešo gynimo skyrius. Palaukit, merė, sekundėlę. Viešo gynimo skyrius, tai tas skyrius privalo ginti viešą interesą. Taip. Taip. Tai kieno interesai pažeisti statant visuomenėms reikmėms objektus. Kartodromą, teniso kortą, aerodromą, angarus ir poilsio kotedžus, kurie bus skirti atskridusiam pernakvoti. Tai ir yra įdomiausia, kad prokurorės... Kieno? Vat kieno? Čia būtų gerai užduoti prokurorijai šį klausimą, nes prokurorė skundė teismui, nesugebėjo nurodyti nei vieno teisės akto, kuris yra pažeistas. Jinai tik tai moralizavo. Tai gal ten vietiniai gyventojai, gal jiems trukdo tie kortai, leidžiantys lėktuvai, besileidžiantys. Žinot, kai būna koks nors namas, ten gyvena ten 50 metrų ar 100 metrų nuo korto ir sakys, aš negalėsiu miegoti, nes daužys kamuolius. Na, matot, tenai toje vietoje buvo kažkada nelegalų, sakykime, sodeliai, darželiai, braškės ir taip toliau. Netgi žurnalistai, kada buvo atvykus pas vietinius žmonės, klausė, kaip jūs ar pritarėt ar nepritarėt, džiaugiasi žmonės, kad ten prieki neužstatyta kokiais daugiabučiais, kurie užstotų erdvė ir taip toliau. Ir nei vieno nerado, kuriam tai nepatiktų. Šioje vietoje tai yra kenkimas. Tai yra generalinės prokuratūros viešo intereso gynimo skyriaus kenkimas Druskininkam. Tuo atbainant investitorius, aš nežinau, ar tie verslininkai, kurie pastatė jau teniso kortus, jie yra įregistruoti, tik dabar staigiai priėmė teismo sprendimą sustabdyti. Pas mus šią vasarą yra planuojami pasaulio lietuvių žaidynės. Tie teniso kortai jau tam buvo reikalingi, neskaitant tų antrojo etapo. Aš nežinau, ar jie toliau statys. Taip, palaukite, tai dabar yra priimtas sprendimas, viskas, tos teniso kortus... Ne, kol kas dar tik tai prasidėjo teisminis procesas, bet jau gal vienas... Tai gal dar spėsit pasaulio lietuvių žaidynės ten pradės? Matot, pagal tai, kaip yra teisminiai procesai ir kokie jie greiti, tai aš būtent manau, kad iki atveju. To bus... Būtent jūsų atveju. Ten, kur reikia teisės saugai mūsų atveju, tai aš manau, kad netgi iki pasaulio lietuvių žaidynių bus uždėtas apribojimas nevykdyti nei statybų, nei veiklos, nei dar kažko tai. Tai pirmas dalykas, verslininkų investuoti pinigai, mano žiniomis apie 160 tūkstančių, kurio pasekoje bus reikalaujama iš savivaldybės, savivaldybė aišku patrauks tada kitas valstybinės institucijas kompensuoti. Dėl ko? Nei vieno pažeidimo nėra. Žemės sklypo paskirtis yra būtent tokiai veiklai. Bet čia prokurorė nusprendė, kad aerodromas ir tenisas yra du skirtingi dalykai ir ne tam. Tai reikia pirmiausia pabusti, reikia pirmiausia suprasti, kas yra traukos centras, traukos objektas. Galbūt, tai galbūt trauką kuria ne tas meras, nepatogus autoritetas. Tai žiūrėkit, aš kiek mes merę esam pažįstami jau ne vieną dešimtį metų, man atrodo 12 metų, 13 metų, tai nieko aš daugiau negirdžiu, koks yra blogas Malinauskas, kaip jisai vagia ir daro blogai Druskininkams, nors ne vieną kartą esat pripažintas geriausiu meru ir štai dabar, štai čia, aš kokius 5 kartus skaičiau tą straipsnį, tą sprendimą ir aš nesuprantu,
kieno viešo interesus gina šiuo atveju prokuratūra. Kieno, koks yra viešas interesas. Ką atėjęs Malinauskas ir savivaldybė ir verslininkai paėmė žemę iš kažkokio, nors tenai, ten tarkim, Kliveškos ar Savicko ir pasakė, kad čia bus kortai, davė mumi dantis po butelį samagono dzūkiško ir viskas. Tai dabar ten atidavė verslininkam tą žemę. Nu, kieno, merė, kieno viešas interesas, tuo labiau, kad čia pakraštyje. Niekieno prokuratūros. Ko, kas prokuratūra? Kerštas? Tiesiog taip, tai yra kerštas. Malinauskas netyli. Tarp kitko, dėl to vogimo, tai jeigu aš būčiau vogęs, tai jau būčiau arba dar sėdėčiau, arba jau būčiau atsėdėjęs pagal tai, kokios pastangos 10 metų dedamos į mano pasodinimą personalijos. Galbūt greičiau, kad užšiaupti, bet aš jau nebeturiu kito įrankio, kaip tik tai viešai kalbėti apie tai, kas yra daroma. Aš labai atsakingai pasakau, generalinės prokuratūros prokurorai arba prokurorė, Deimantė, Nikitinienė, Vijūnėlės byloje klastojo dokumentus, juos interpretavo, skambinėjo tarnybom, NŽT, statybos inspekcijai, kad pakeistų savo pozicijas, skambinėjo ir teismų sistemai, tą darė ir prezidentūra Grybauskaitės, su jos patarėja Svetikaitė. Netgi aukščiausio teismo pirmininko geriausio vaikystės draugo, kai paklausiu, kaip jis dabar gali miegoti priėmus tokį sprendimą, kur jo moralė, kur sąžinė, tai man buvo atsakyta, kad jis dabar labai ramiai miega, nes jis jau žino, kokį postą gaus sekantį. Tai jeigu mes gyvename tokioje teisinėje valstybėje, kur prokurorai užsiima statybų leidimų išdavimu ir atėmimu ir panaikinimu. Dabar šitoje visoje istorijoje galiu pasakyti, ko reikia, kad būtų lygiai tas pats kaip su Vijūnėlės vadinamojų dvaru. Na. Reikia prisidirbusio teisėjo, kuriam bus pasakyta, koks turi būti priimtas sprendimas. Viskas. Ir griaustos teniso kortus. Čia kaip Šiauliuose buvo tas, kuris išduodavo šimtais sankcijas pasiklausyti. Manau, kad yra ne tik tai tas, bet yra ir dar daugiau. Kai kuriuos žinau, tarp kitko rašau knygą apie savo gyvenimo istoriją, ko sakiau, niekada nedarysiu. Ten bus labai daug pavardžių, ten bus pavyzdžių konkrečių, kas, kaip, ką. Ir už ką. O tai čia intereso yra kokios nors intereso ausas. Na, tarkim, hipotetiškai, kas nors nori perimti visą šitą. Galbūt ne tie verslininkai stato tas kortus, galbūt ne tie verslininkai daro aerodromo infrastruktūrą, galbūt ne tie, ne tie paprasčiausiai. Šito nemanau. Vienintelis, kas yra, tai yra prokurorės, konkrečios prokurorės, konkretus kerštas, kaip galima daugiau trukdyti, kenkti ir taip toliau. Čia jokių interesų negali būti. Konkursą, tarp kitko, skelbė ne savivaldybė, o valstybės žemės fondas. Niekas daugiau jame nesudalyvavo, nes šiandien dienai suraskite verslininką, kuris norėtų 100-200 tūkstančių įdėti į teniso kortus pirmame etape, po to administracinį pastatą aerodromo statyti, kur dar net kol kas takas neišasfaltuotas, yra minkštos dangos ir taip toliau. Tai nesimėto tokių investitorių. Mes džiaugiamės, kaip radę aukso vertės investitorių, kuris daro to, ko reikia miestui. Na, merė, reikia jums mokytis iš Vilniaus mero. Ką jūs čia su savo 120 tūkstančių, 150 tūkstančių? Na, matyti, būtumėt padarę kokius 300 milijonų, kaip pat meras mūsų stadionu ir būtumėt nešiojamas ant rankos. Tai dabar jūs nesuvokiamai ką gina, kodėl gina, tiesiog kerštauja. Tik taip. Taip, bet kerštauja iš tiesų už gerus darbus, nes visi, kas nuvažiuoja, sako Druskininkai super miestą. O jūs galvojat, kad jiem tai rūpi? Tai bet kaip gali nerūpėti? Jie turi savo siaurus interesus. Savo siaurus. Visas 10 metų puolimas prieš Druskininkus yra konkretų žmonės užsakovai. Ir atrodo už nemažus pinigus. Aš turiu dokumentus, kad liberalai Druskininkų, kurie buvo nusprendę 15 metais pakeisti mane. Ne tas, kur Lietuvos laivyną prašvilpė. Vienas iš jų. Ir pagrindinis tai tas pats. 11 milijonų be trupučio suplanavę buvo pavokti už miesto tvarkymą. Tik už miesto tvarkymą. Ir kai 15 metais nepavyko Malinausko perlošti rinkimuose, žmonės pirmam turė man atidavė pakankamai balsų, kad aš galėčiau toliau tęsti savo darbus. Ant rytojaus atsiėmė skundus teismuose. Tai jūs įsivaizduokit, sumos kokios.
Kokie apetitai? Nu, tai aš ten dar girdėjau, kad jie norėjo be abejo privatizuoti ir garsų į Druskininkų vandens parką, savivaldybės įmonę, kuris veikia puikiai ir veikia į pliusą, tai čia jūs nori sunaikinti. Pažiūrėkit, visą laiką prie būtent dešiniųjų valdžios jie naikina nepatogius autoritetus. Sausio 13-osios proteste prie Seimo dalyvavęs Žydrūnas Savickas gali prarasti garbės piliečio vardą. Gimtuose biržuose sukėlė tokį ažiotažą, kad vienam tarybos nariui pasiūlys iš galiūno atimti miesto garbės piliečio vardą, politikas sulaukė grasinimų ir net laikęs įtampos žada traukti. Kas palaiko Savicką, kas juo nusivylė, abejingų biržuose beveik nerado. Žydriau, tai jūs nuėjote į mitingą, į vieną, pastovėjot su vėliava. Ir prašau, kodėl? Tai tikriausiai nepatiko, prieš ką buvo nukreiptas mitingas. No. Buvo prieš tos pačius valdančiuosius, kurie ir biržuose dabar yra prie valdžios. Tai jūs norite pasakyti, ir konservatoriai tą viską inspiravo biržuose? Biržų keli konservatoriai žiniasklaida išpučia iki to, kad biržus aš suskaldžiau, bet iš tikrųjų tas suskaldymas yra, aš net labiau suvienijau, nes tokio palaikymo iš biržiečių aš niekada neturėjau, net kai laimėjau pasaulio čempionatus, tokio palaikymo neturėdavau. Kai aš tiesiog nuėjau į mitingą, pabuvau mitingę vieną valandą ir žmonės labiau myli mane negu bet kada. Ir tie keli žmonės, tokia siaura grupelė žmonių, kurie sugalvoja inicijuoti šitą. Netgi, manau, iš tikrųjų jie nebūtų žengę to žingsnio atimti garbės piliečio vardą, nes iš tikrųjų nėra jokio pažeidimo, galima atimti už nusikalstamą veiklą, bet už politinės pažiūras, už pilietiškumą nėra tokio punkto biržų garbės piliečio suteikimo ir atėmimo nuostatose, bet čia buvo toks labiau parodomasis, kad žiūrėkit, jeigu jūs kažką pasakysit prieš valdžią, nueisit į kažkokį mitingą, tai žiūrėkit, kaip mes susidorosim su tai. Tai aš esu tas toks parodomasis pavyzdys, kad jeigu kalbėsi prieš valdžią, tai vat su tavim susidorosim. Nu, tai viena sakė, nelieskite jūs to Savicko, tačiau daugiausia buvo apie tai, kad pasikeitęs, negražiai, atimčiau vardą vieną vietos gyventoje. Anot, reiškia, savivaldybės mero pavaduotojas iš 20 rajonų garbės piliečių niekas iš kišiol nekėlė abejonių. Jūs pasižiūrėkite, tikriausiai nei vienas iš Lietuvos stipruolių tiek titulų, kiek turi Žydrūnas Savickas, neturi. Tai čia žmogus garsinės mūsų Lietuvą. Mūsų Lietuva garsinės, kaip jau sakiau, šalia Sabonio ir Marčiulionio. Ir staiga, prašau. Tai biržai niekada nenorėjo panaudoti to mano vardo. Pavyzdžiui, praėjusiu metu stipriausias pasaulio žmogus, kur tapo škotas, tai miestelis pakeitė netgi įvažiavimo lentelę. Dabar ten vadinasi, čia gyvena stipriausias pasaulio žmonus Toltmanas ir miestelio pavadinimas. Biržai niekada nenaudojo, kažkaip visada buvo nuskriausti biržai tą valdžią, bet kokia yra šiai dienai, tai yra tikrai niekinga, kada kažkokia žurnalistė nupirkta atvažiavusi į biržus, mero akivaizdoje gali garbės piliečio nuotrauką nukabinti, tyčiotis iš to dalyko, tai iš tikrųjų yra nesuprantama. Normalus meras, tai turėtų ginti savo miesto garbės piliečius, o ne nei šiokią, nei tokią poziciją užimti. Tai labai nustebino, nuvylė, kai kurie žmonės, jie jau man kokius metus nori atimti tą biržų garbės piliečio vardą. Čia ne pirmas bandymas iš tikrųjų. Jie tiesiog manęs nemėgsta ir va, tokia yra kokių 4-5 draugų šeimų būrelis, kurie va, visą laiką ant manęs pila purvą. Tai bet kodėl? Kur jūs peržengėt tą ribą, Rubikoną? Čia reikėtų jų paklausti. Tiesiog aš suprantu, nu, meras stato, plečia, gražina, patogina Druskininkus. Tai yra pavydas. Dabar ko biržiečiams arba tai valdžiai pavydėti Žydrūnui Savickui? Kad jisai negiria konservatorių valdžios, o paraleliai ir biržų valdžios, ir todėl jį reikia sunaikinti, nepatogus autoritetas.
nepatogus, nes aš visada sakau tiesą, aš kritikuočiau bet kokios partijos valdžią, jeigu jinai darytų blogus darbus. Jeigu daro merai gerus darbus, tai juos reikia girti, bet jeigu meras sėdi kėdėjai, nieko nedaro, o rezga intrigas, tai jau yra kita dalis. Nu, žiūrėkit, Arnai, šiek tiek iš kitos temos, bet kadangi apie asmenybės kalbam. O kaip jūs galėtumėte vertinti, kur taip pat konservatoriai vadovauja dabar darbo grupėje dėl rinkimų mero tiesioginių, dėl kitokių ir taip toliau? Kodėl yra uždraudžiama, arba projekte yra numatyta uždrausti, kad į rinkimus eidamas komitetas, kadangi judėjimam negalima eiti, komitetas negali pavadinime turėti lyderio nei vardo, nei pavardės. Taip, aš tą skaičiau, tai yra projektas. Taip, bet tai koks yra tikslas? Kad nebūtų Druskininkuose, kaip praeituose rinkimuose, pavyzdžiui, už Druskininkų su Ričardu Malinausku. Dabar to nebus galima padaryti. Tam, kad tas asmenybės, paskui kuriuos eina žmonės, kuriuos palaiko, bet nėra tos šaikos, ar ne, dabar ten madingiausia, šaikos nariai, tiesiog juos eliminuoti. Kad jie nebūtų, jiems reikia bylas iškelti, jiems reikia užsiundyti žurnalistus, kad iškeltų nebūtus dalykus, bet svarbu, kad jie apjuodinti, apteršti, kad jo būtų nebesvarus balsas, kad jo nenorėtų klausyti žmonės. Tai vat tas vyksta, aš tą žinau 10 metų. Žydrius dabar žino metus. Na taip, čia paskutinį metų labiau toksai polimas, bet bent jau biržuose, tai man net... pakėlė autoritetą, ne visada politikai gali apskaičiuoti efektą. Manau, kad jie truputį kitaip tikėjosi, nes tenka vienam tarybos nariui net pažadėjo jisai trauktis iš tarybos, nes nevietų ir nelaikų pasiūlymą pateikė. Jūs sakėt, kad ir praradimų jau yra šiokių tokių jūsų planuose. Bendrai tai jo, iš tikrųjų netgi Kaune turėjo vykti pasaulio galiūnų taurės varžybos ir kiek žinome, yra matyt duotas iš kažkur aukščiau nurodymas, tų varžybų nevyks. Tai iš tikrųjų ne man yra žala padaryta, bet bendrai Lietuvos sportui, jauniems sportininkams tai buvo toks tramplinas į tarptautinę areną. Palaukite, jums kas paskambino? Matijošaičio pavaduotojas, tik ten konservatorių nėra, ten opozicijos iš viso trys nariai tik tai. Tai tas yra keisčiausia, nes atrodytų, kaip tik mus turėtų palaikyti Kauno meras ir Kauno valdantis žmonės, kadangi mes kritikavome tą vadinamą šaiką, o ne žmonės, kurie dirba Lietuvos naudai, miestų naudai, tai iš tikrųjų tiesiog matyt kažkas liepia. Nu kas, žinau, vis tiek jaučiat, vis tiek galvoja. Na, tai yra... Ričardas žino. Kas? Aš nežinau, iš tikrųjų, man neaišku, bet aišku, kad tie žmonės susiję su tais, kurių dabar nemėgsta 80% Lietuvos gyventojų. Ričardai, vėlgi grįžtam prie aerodromo Vijūnėlės, nes yra dvi paralelės. Žydrūnas irgi tas istoriją žino. Pasakė, Vijūnėlės nebėra. Dabar prasidėjo sulygint su žeme teniso kortus, kurie bus naudojami pasaulio lietuvių žaidynėm, kur infrastruktūra aerouosto gerinama, aerodromo ne aerouosto gerinama. Būtent. Ir antra paralelė, garsiosios Palangos dušinės. Pirmoji, nežinau, ir iš kvailumo, o tikriausiai matyt spaudė pinigai, nes ten ar žemės kainuoja apie 200 tūkstančių eurų toj vietoj, šalia pušyno. Pasakė, kad naikins pušyną Bilotaitė. Paskui jinai pasakė, kad čia jinai naikins, tai yra vyriausybės funkcija, nu ten, žodžiu, daug. Visų pirma, atsisakė ta pati prokuratūra ginti viešą interesą, nes nematė pagrindo, kadangi Bilotaitė neva nepadarė jokių veiksmų, nors galimai, kas gali paneigti galimybę, kad norėjo panaikinti tą, kad jos įtakinga draugė, kurią išmetė Skerbedytė, paskui iš partijos gautų savo du sklypus apie 20 arų. Kreipėsi opozicija į vyriausią tarnybinės etikos komisiją ir vyriausiai tarnybinės etikos komisija nusprendė netirti galimų Bilotaitės interesų, perduodant pušyno sanatoriją. Jūs įsivaizduojat? Ministrė komisijai nurodė, kad Skerbedytės artimai nepažįsta. Ir nenustatyta, kad Bilotaitei atliekant vidaus reikalų ministrės pareigos, Skerbedytė gali kelti tiesioginį ar iki vaizdų interesų konfliktą. Komisija nenustatė faktinių duomenų, kurie leistų pagristai manytų, kad pranešimuose minimas Skerbedytė gali būti ministrai atviras asmuo.
Tek atstovė sakė, kad sprendimą komisija praėjusiu savaitę įvertino gautus pranešimus ir viešoje erdvėje pateiktus dokumentus. Suprantat? Aš tai suprantu. Kaip jūs tai aiškinat? Suprantat, tas posakis dvigubi standartai, tai turbūt nelabai nei ką stebina, nei kodėl? Kažką tai... Man būtų užtekę, jeigu aš tik tai pažiūrėčiau į tą pusę, net turbūt per jūrą, į tą pušyno sklypą. O. Būčiau ne tik prokuratūroje, būčiau tarnybose ir 3 raidžių, ir 4 raidžių, ir vtekė. Aš jau su vteku susidūriau, iki kokių absurdų ten yra svarstoma ir daroma, kada yra nekonservatorių partijos atstovas. Tai čia jau nieko nebestebina. Aš galiu pasakyti šioje istorijoje pasidžiaugti vienu dalyku. Net nebejoju jau pagal susiklosčiusią situaciją, kad Druskininkų sanatorija Dainava, kuri buvo taip pat tame sąraše, to, kuris prašė apie Lietuvos ji turės laivyną. Geresnį šeimininką, kadangi jau yra pasakyta ir sveikatos ministerijos, kad perina viena iš Kauno klinikų, ligoninių. Labai džiaugiuosi, kad ir rektorius sveikatos universiteto labai palaiko tą mintį ir mes matom didelės perspektyvas. Tai visa ši istorija Druskininkam išeis į naudą. Bet apie tai, kad ši istorija turėjo labai tokius negražius užkulisius, tai turbūt visiems aišku, nebuvo dėja derinama nei su įstaiga, nei su kažkuo tai jų perdavimas, jų privatizacijos, kaip sakoma, kad ten 3 metai buvo apie tai diskutuojama. Tai netiesa, gal 3 paros ir buvo, ir tai labai abejojam. Direktoriai įstaigų sanatorijų sužinojo išvakarėse tik tai, apie, kai buvo paviešinta tie visi dalykai. Tai čia manęs nestebina niekas. Gerai, jūsų junielė nugrauta, dušinė stovi iki šiol. Viešojo gynimo prokurorė Klaipėdos, kuri tyrė ir nevagynė viešąjį prokurorą, po teismų jai buvo gražinta ir jinai pati vertino savo paties tyrimą. Ir parašė, kad jokių pažeidimų nenustatyta. Dušinė stovi ant kopos, toliau nuo buvusių dušinių pastatų. Pritaikytos gyventi, savivaldybės neleidžia. Ir stovi, ir gyvens, Ričardai. Tai va, ir kalbam, mūsų atveju, prezidentė pasakė, jau ji nuteisė iš karto, iš tribūnos, ir nulėmė. Tada ėmėsi, jau prokuratūra dirbo savo darbą, interpretavo, kiek prašym tyrimų, kiek teikim dokumentus, pati nustatė kurortinės apsaugos juostas, kurių iš 4 kurortų tik Palangoje buvo, dabar jau jos iš vis nebegaliojančios. Ten net ne ežeras, ten tvenkinys, iškastas durpynas prieš maždaug 40-50 metų. Ir suprantat, tenai iki panagių davė nurodymus tarnybom, sakau, NŽT ir statybos inspekcija, pakeisti savo pozicijas, atšaukti sutartis. Ten nei vieno pažeidimo nebuvo padaryta. Nei vieno. Ten prokuratūra vertėsi per galvą, įrodinėdama. Čia generalinė prokuratūra, kodėl nesiima, kodėl palieka Klaipėdos prokuratūrai, jeigu Kauno nesugeba tipo išsiaiškinti, šitą Klaipėdos nesugeba, tai perimkit ponę Nikitinienę ir pažiūrėkit, kaip ten tos dušinis. Suprantat, man žiūrint į verslą, aš nenoriu nei kalbėti, nei diskutuoti, nei smerkti. Bet jeigu žiūrint į teisėsaugos darbą, tai yra šlykštu. Tai yra pasityčiojimas iš Lietuvos žmonių. Ir visų iš eilės. Šitokis dvigubus standartus taikyti, kaip taiko mūsų generalinės prokuratūros konkretūs prokurorai, kai šita Pašilis buvo paskirtas į generalinius prokurorus. Taigi buvo čia Lietuvoje nuskambėję, koks baisus dalykas Malinauskas nuėjo pas jį gal antroji savaitė. Prisimenu. Aš nunešiau 3 sektuvus, kuriuose buvo surinkti, aš aišku, juos turiu, tos turinius, surinkti visi įrodymai apie prokurorų dvigubų standartus, apie persekiojimus ir taip toliau, tikėdamas, kad atėjo naujas žmogus, norės padaryti pagadą. Kas pasidarė? Už 30 minučių buvo nutekinta informacija, nors aš neslaptai atėjau. Ir kas čia blogo, jeigu aš atėjau ir atnešiau vadovui apie jo pavaldinių blogo yra tai, daromus, kad atėjo netgi sakyčiau nusikaltimus. Blogai yra tai, kad atėjo Malinauskas. Čia lygiai taip pat, kaip ateitų Savickas į kokią žiniasklaidos priemonę. Jūs dusina prokurorai, neaišku, ką gindami, bet kaip dabar, žiūrėjau, kaip pačiam dušinė stovi, vijunėlė nugriauta. Tai iš šalies žiūrint, tai viskas aišku, kurioje partijai yra meras priklausantis, tai iš karto
Palanga, žinom, kokiai partijai priklauso meras. Nu, dėl Pušino, ten, jo. Ten yra truputį kitaip ir tos Dušinės stovi. Standartai dvigubi yra visose sferose Lietuvoje. Ir teisėsaugoje, ir politikoje. Tai gerai, jūs dabar... Žiniasklaidoje visur. Jūs dabar žudo žiniasklaidą. Ir žiūrėkit, visi tie, kurie, aš dabar žiūrėjau daug ten įvairiausių komikų, stand-uperių, tai dar gerai, kad nu, ant mero nėra ką padaryti, bet tokie pacaniukai, visiškai smurgliniai, tyčiais iš Žydrūno negyvai. Su keiksmažodžiai, su necenzūriniai žodžiai. Todėl, kad jie daugiau niekur nesugeba? Be abejo, kad tas patyčios vyksta, aš tai nekreipiu dėmesio, nes aš pripratęs. Kažkaip buvo tokia visada grupė žmonių, kurio manęs nemėgo. Gal dabar šiek tiek daugiau, gal jiem dar už tai ir užmoka trupučiuką, kad labiau tyčiotusi. Bet bendrai Lietuvoje su patyčiom yra didelė problema. Aš kadaise buvau ambasadorius prie patyčias ir dabar kaip tas patyčias gaunu tonomis, už tai matyt, kad aš atstovau tą priešingą pusę, kad nesityčiotų iš žmonių. Bet tuo metu tai tiek patyčių nebūdavo Lietuvoje. O dabar tai yra skatinama ir žmonės gali tyčiotis. Ir manau, kad kreipčiausi į teisėsaugą, tai būtų viskas gerai. Bet jeigu paprastas žmogelis kažką parašys ne taip, nu. Tai pas jį iš karto prisistatys. Policija yra tims kompiuterį iš namų ir dar gaus bylą. Žydriu, nu kas iš to, kad jūs kreiptumėtės? Pasižiūrėkit, kaip tyčiajasi iš prezidento. Paskutinius 4 mėnesius, o ypatingai paskutinį 1.5 keurai. Tai pirmas toks mano užpuolimas ir buvo, kad aš vienam Facebook'o komentarę užgyniau prezidentą, kad negalima tyčiotis iš prezidento, nes prezidentas yra vis tiek valstybės galva ir tu tiesiog pats tyčiojasi iš savo valstybės. Bet tai labai nepatiko man ir nuo to šiaip prasidėjo tas didelis puolimas, kuris vis auga ir didėja. Ir nebaisu, ne, jūs dar, man atrodo, peticiją nešėt kartu su Ramūnu Cicėnu ir Rimante Valiukaitė į prezidentūrą to 100 000 parašų reikalaujančių atšaukti galimybių pasus, tai jūs matomai žlugdo dėl to, kad jūs turite tvirtą savo poziciją pilietinę. Tai be abejo, kad... Dar nuo tų laikų, kai jūs pasisakėt prieš Stambulo konvenciją. Tai dar daug čia tų dalykų, kur aš pasisakau. Aš visada sakau, ką galvoju. Ir žmonės gerbia mane, kad aš sakau tiesą. Ir kad tapti stipriausiu pasaulio žmogum neužtenka būti stipriu, reikia būti ir drąsiu. Tai man tos drąsos nestinga ir aš visada iki savo gyvenimo pabaigos visada stovėsiu toj pusėj, kur yra tiesa ir visada būsiu žmonių pusėje, o ne valdžios, kuri dirba prieš Lietuvą. Man yra labai keista, kad nepatogius autoritetus nori sunaikinti, bet kuriuom prie... Tarkit, ko didesnio spaudimo, nu, aš ten tų kitų aš nepažįstu, ten jie man ir ne autoritetai, bet jūs Lietuvai esate autoritetai. Vienas iš garsinės per pasaulį, kitas iš Lūšnyno padaręs kurortą. Kam? Kodėl? Kur? Kas? Kokie interesai? Na gerai, hipotetiškai, pasitraukė Ričardas Malinauskas. Pasako, imkit. Na, nu tarkim. Matot, čia... jeigu imti, kadangi už mėnesio bus 22 metai, kai druskininkiečiai manim pasitiki, net ir po tų visų cirkų Gedimino prospekte prieš jau dabar... Ai, kai suėmė. 3 metus, na, manęs nesuėmė, tik tai cirke dalyvau, tai gavau 72 su viršum procentų pirmame ture, tai vadinasi, žmonės žino, koks aš esu, kaip aš dirbu ir kaip aš bendrauju, tai šitoje vietoje įspūdžio nepadarė. Iki 2000 metų druskininkus valdė tik tai dešinieji, tai yra konservatoriai ir krikščionys demokratai. Liberalų ten praktiškai nebuvo. Tai šioje vietoje nu, norisi vis tiek susigražinti tą miestą, jo labiau, kai tas miestas yra jau tokiam stovi, kai jau kvadratinis metras kainuoja 4 ir 5 000 eurų, kai jame jau šiandien dienai yra garbė vadovauti, šiandien dienai atvažiuoja svečiai ir aišku dabar paskutiniu metu, kadangi reikia ignoruoti druskininkus ir mane šiek tiek mažiau buvo, bet atrodo vėl nusimato tų garbingų svečių, kai norima parodyti, kas Lietuva yra.
Tai šitoje vietoje geriau, kad būtų savo klapčiukas. O kadangi klapčiukų nebuvau ir neplanuoju būti, tai būtų geriau patraukti. O jūs, dabar žiūrėkit, Nausėda yra 2,5 metų, taip, Daukanto aikštėje. Šita valdžia atėjo prieš metus, nu, metus su uodegėle. Tai jūs turėjot 1,5 metų poilsio ar ne nuo tų visų persekiojimų, šmeišto ir bylų? Matot, na, taip turėtų būti logiška. Kadangi jūs paminėjot apie griaunamus Vijūnėlės dvarus, teniso kortus ir taip toliau, tai dar nepamirškite apie griaunamą mano močiutės sodybą. A, dar toks yra dalykas? Kur 7 metus bandžiau atstovėti ant galo, baigėm taikos sutartim ir vis tiek tą upelį turiu atstatyti tais pačiais akmenim, arba jau atstačiau, kitaip sakant, tais pačiais akmenim, kur buvo apkaltintas, kad užversti upę noriu. Jo. Ir taip jo. Toliau, čia buvo ministras, aplinkos ministras per naktį panaikino nuo tą punktą, kur savininkas netgi privalo atstatyti upės krantą, jeigu jis yra išgraužtas ir taip toliau. Čia tokių istorijų knyga šiaip turėtų būti įdomi paskaityti, kas toj Lietuvoje įvyko ir dėjosi. Tai 10-12 metų, aš net nežinau kada esu tas jau, nors atrodo, kad pastovė ir sekamas, ir prižiūrimas, ir taip toliau, aš jau beveik pripratau, nors nėra taip paprasta prie to priprati, o bylos vienos baigėsi, kitos prasideda. Šiuo metu, kas liečia turtinius visus dalykus, močiutės sodyba, kaip jau ir dokumentai tvarkomi, jau išsisprendė. Tarp kitko, Vijūnėlės dvaro savininkui prieš mėnesį nutraukė visus tyrimus ir visus įkaltinimus ir visus dalykus. Stop. Girdėjot ką nors apie tai? Ir negirdėsit, ko gero. Tai jūs dar kartą, merė, kad prieš 1,5 mėnesio buvusiam Vijūnėlės dvaros... Buvusio dvaro, bet esamam savininkui. Savininkui nutraukta viskas. Viskas, pilnai. Absoliučiai. Ir prokuratūra, ir STT, ir panašiai. Taip, kadangi viskas panaikinta, tai taip. O noriu pasakyti, kad EŽTT, Europos žmogaus teisių teisme, vienintelė vyriausybės gynyba, tai buvo kaltinimai korupcija. Kadangi pažeidimų jokių ten nebuvo ir nerado, tai vienintelį, ką vyriausybė poziciją darė, tai apie šnekamas tas korupcijas sukurtas ir išgalvotas. Tai dabar jau, kai savininkui neliko ir tų kaltinimų, tai nežinau, ką dabar toliau darys. Tai o kaip dabar su tuo žemės klipu, jam priklauso tas žemės klipas, bet jis ten nieko... Ten žemės klipas, jis buvo nuomojamas iš valstybės, tai kadangi sunaikino turtą, tai teismas pasakė, kad jis neturi ir teisės į žemę, jeigu turtą sunaikino. O ten, kaip žinot, buvus 3 aukštų valčių prieplauka. Taip, prisimenu. 92 metų, atrodo. Tai kas dabar bus, kad... Ne, 90, 80. Taip, tai kas dabar bus su tais teniso kortais? Priklausys nuo to, koks teisėjas paklius nagrinėti šią bylą. Mes jau dabar iš karto a priori galime galvoti apie tą teisėją teisingą, kuris pasakys, kad reikia sulyginti su žeme. Nes o ką jūs galvojat, kad Lietuvoje teisėjus parinkinėja tie kompiuteriai, tos programos? Ne, jis įtikinęs. Aš turiu konkrečius įrodymus savo istorijose, turiu konkrečius įrodymus, kad teisėjų netgi kolegijos sudaromos taip, kaip reikia. Tai jūs nebaugrinė. Ir jeigu teisėjai nepalaiko tą poziciją, kurią reikalinga, jie tiesiog pakeičiami kitais teisėjais. Tai tada nėra iš vis jokių šansų Lietuvai. Jokių prognošmų. Kol kas aš... Taip, palaukit, dabar matau. Jūs 12 metų nevaikštot po padidinamojų stiklų su bylom ir taip toliau. Taip. Tai, aš neįsivaizduoju, kažkada tai. Bet kuri byla kažkada turi baigtis. Kai turėsim prokurorą generalinį, kuris norės teisingos Lietuvos, kai norėsime prezidentą, tą, kuris dės kumščių į stalą, bet ne tokį, kokią turėjom 10 metų. Nes ten kumščiai buvo dedami kitoje vietoje ir į kitą pusę, ką sunaikinti reikia. Tai galbūt ta valstybė po truputėlį. Aš kada su patarėju, kuris buvo sulaikytas ir čia bandom ir taip toliau, mes perėjom gal 7 pačius garsiausius Lietuvos teisės grantus, profesorius ir taip toliau. Ir kada jiem parodėm dokumentus, jie pasakė, mes negalim patikėti, kas toj Vijūnėlės byloj pridaryta. Kokio tai lygio yra afera. Ir ne vienas iš jų pasakė, kad dar šita visa istorija teisės universitete studijuos studentai. Kokia afera gali būti teniso kortose? Kokia rezultatas? Taip. Teisėjas, dabar viskas yra teisėjo rankose. Prokurorai jau savo darbą padarė, skundą parašė, ten yra absoliučios pievos. Ne, tai gerai. Skunda priima sprendimą, prokurorai prašo
naikinti Druskininkų savivaldybės tarybos sprendimą, pripažinti niekinę ir negaliojančią žemės nuomos sutartį, atimti sklypą iš savivaldybės, perduoti atgal valstybei, panaikinti statybą leidžiantį dokumentą ir nutraukti ir laikyti pasibaigusių Druskininkų savivaldybės patikėjimo teise valstybinės žemės sklypą esantį Mizarų gatvė 55. Ta prasme, jie viską atima, jie viską sunaikina ir liepia nugriauti teniso kortus, tada prie statybos dar dasidės griovimo darbai, tada reikės savivaldybei ir valstybės institucijom, mes vieni tikrai priešinsimės, kad mokėti tuos nuostolius, investitoriai bus nuvilti ir Druskininkai neturės objektų ir ten galės vėl aukti dilgėlės ir pikžolės. Ir braškės. Nu, jeigu o motyvai, tik dėl, aš ir, tai jūs matomai lygiai taip pat, aš neišgirdau iš jūsų prokuratūros motyvų. Ne, prokuratūra mano, kad prie aerodromo teniso kortai ne prie ko. Jie nusprendžia, kas prie ko. Jeigu yra sklypas ir jame dviejų etapų investicija, ir antrame etape yra administracinis aerodromo pastatas, jie į tai nežiūri. Jie sako, kad kortai neprieko. O kas pasakė, kad aerodromas, kuris mažai aviacijai pritaikytas, žmonės atskridę, negalėtų pažaisti teniso. Su kartingais pavažinėti, mini golfą pažaisti, į spa procedūras nueiti lėktuvą pasilikę. Čia yra kosmosas, čia yra sveikų protų nesuvokiama. Bet Lietuvoj viskas gali būti. Lygiai taip pat, kaip galima žlugdyti Savicką. Nes Žydrūno Savicko pozicija su jo veikla irgi neprieko. Sudaro pasaulio galiūnų taurės etapą. Atėjo Matijošaitis, eik lauk. Taip, iš tikrųjų Lietuvoje vyksta protų nesuvokiami dalykai, kaip su šitais teniso kortais Druskininkuose. Bet baisu, Žydrūnai, tai pasakyk. Sunku, sunku patikėti. Sunku patikėti, iš tikrųjų čia labiau kaip filmuose tokius galima dalykus pamatyti. Fantazijose kažkuose, bet tai yra nesveika ar nenormalu. Taip pat iš tikrųjų, kada žmogus atėjęs į mitingą, padaromas kaltu ir nuo to nubaudžiami kiti sportininkai, tai čia iš vis nesuvokiama. Taip, atėjo žmogus į mitingą, pastovėjo su vėliava, tai palaukit, Žydrūnai, jūs nebijot, kad pavyzdžiui, ta teisenos procedūra yra ir prieš jūs? Na, nežinau. Kur policija pradėjo sausio 13 dienos, nes, prašau... Tai galbūt visiems tiem 2-3 tūkstančių žmonių pradėjo. Ne, bet pasižiūrėkit, merė, jūs, vat, yra straipsnis. Sausio 13-osios proteste prie Seimo dalyvavę Žydrūnas ir viskas gali prarasti. Ir visur, vat, ta nuotrauka, ir netgi, kur prasidėjo teisena, irgi iš panašios pozicijos. Ir ten, tarp kitko, irgi yra paminėta Žydrūnas Savickas. Todėl, kad kiti žmonės yra arba nežinomi, arba daug mažiau žinomi. Tai jeigu padaryti efektą, tai jau reikia imti normalą efektą. Taip, palaukit, aš suprantu, esat jūs pavojus. Jūs esate... Nacionaliniam saugumui. Ne. Aš neturiu tokią informaciją, kad viena buvusi krašto apsaugos ministrė yra parašusi skundą, kad... O čia jūs kalbate apie Juknevičią, ne? Aš nieko nesakiau. Kad aš ir mano šeima esam grėsmė nacionaliniam saugumui, nes Grūto parkas įsteigtas, kad Druskininkai bendradarbiauja su Gardino miestu. O kaip ten, atsiprašau, merė jos brolis, kur jos brolio verslas, atsiprašau? Tos buvusios krašto apsaugos ministrės brolio verslas, tai kur ten? Būna geras verslas. A, tai ten, reiškia, nėra nacionaliniam saugumui grėsmės. Čia ne ta partija. No. Šitai netaikoma niekas. Tai va, jai, reiškia, galima viskas. Bet jūs pavojus, kadangi jūs jau 20 metų meras, jūs turit savo judėjimą, neduok Dievę Malinauskas sugalvos paimti, eiti į prezidentus arba eiti į Seimą. Bet Žydrūnas Savickas, reikia jį užkirsti dabar, ar jūs turite jo kokių politinių ambicijų, ar tiesiog iš savo įsitikinimų, Žydriau, sakot, kad taip Lietuvoj būti negali. Visos Stambulo konvencijos, santokos, partnerystės ir tuo labiau, kas vyksta dabar. Na, tikrai neturėjau jokių politinių ambicijų, bet kada biržose mane taip užpuolė, tai aš čia paskaičiau biržiečių grupėje komentarus, tai labai daug žmonių prašo, kad kandidatuočiau į merus. Iš tikrųjų, tai nežinau, kaip čia. Ir šiaip aš girdėjau tokį gandą biržuose, kad kadangi aš labai aktyviai pilietiškai dabar reiškiuosi, kad aš noriu kandidatuoti biržų rajono merus. Tai galbūt čia jie
išsigando manęs, kad gal iš tikrųjų aš kandidatuosiu ir pradėjo tokią purvo kampaniją. Nežinau, iš tikrųjų sunku suvokti. Nu, bet priežastis, autoritetas. Reikia visus išnaikinti. Ir tada jau taip link laidos pabaigos. Tai jau kas toliau, kaip toliau ir kodėl toliau. Ir tyla. Aš jau vienu sakiniu sakiau, jeigu mes toliau ir galvojam apie tikrą teisinę valstybę, kur be dvigubų standartų ir visiems vienodai galiojantys įstatymai, tai be tvirtų žmonių, kurie ateis nepataikauti kažkam už būsimą postą, už galbūt kažkokias dovanas, mes nieko neturėsim. Mes šiandien dienai esam tokioj liūdnoj situacijoj. Suprantat, kada va čia mes dabar kalbam studijoj, tai žmonės nežino iš tikrųjų, jie nebuvo tavo kailį, jie nežino, kaip yra viskas iš tikrųjų, kaip ta vijunėlė, kaip ta močiutė sodyba, kaip ten kortai tie visokie ir taip toliau. Bet kada viską tą praleidi per save, aš vienam draugui esu pasakęs, kada man buvo labai bloga nuotaika, kad čia tie persekiojimai, tos bylos visokios. Richardai sako, padarom po taurelę, mes su Kemperiu buvom išvažiavę į Sopotą Lenkijos. Sakau, tu žinai, o tokie dalykai, tu sakau, per save perleista, tu turi dabar viešbutį. O tavo iš ryto ateina ir pasako, tu nebeturi to viešbučio. Kaip imkim, sakym, močiutė sodyba. Aš niekad neslėpiau, kad su Žilvinu aš buvau suderinęs, kodėl aš rūpinausi statybom. Todėl, kad mes buvom sutarę jam statom už jo pinigus, o aš jį išpirksiu, pardavęs savo dabartinį namą. Taip, nes ten ideali pasakiška vieta, prie pat vandens telkinys, kad ir prūdas durpėtas. Niekad to neslėpiau. Ir šitoje vietoje, kada iš tavęs padaro velniai žino ką ir kas padaro, teisėja sauga. Kol nebus žmonių atsakingų su morale ir sąžinė, ašgi susitikinėjau su STT agentais, pasakodamas, kas darosi ir taip toliau, jie makys buvo išsiplėtę. Ir kada aš pavardėm pateikiau, kas ką daro, kaip daro, su įrodymais, su visais kitokiais dalykais, sako, atsiųsk oficialiai, kad būtų. Atsiunčiu oficialiai už 3 dienų gaunu. Čia yra tavo pamąstymai ir tavo fantazijos. O reikia įrodymų. Tai kas tuos įrodymus turi rinkti? Jau ten pateikiau su telefonais, su numeriais, su ką darė, kada darė, kaip darė ir taip toliau. Tai yra katastrofa, kas darosi. Ir dėja, kad šita katastrofa yra ne apačioje, o viršuje. Bet jūs nesakėte, jūs turėjote 1,5 metų atokvėpį po Grybauskaitės pabaigos ir Nausėdos ateimo iki šitų ateimų. Ten mat gaunasi kaip tik 1,5 metų. Matot, jeigu tai paimsi, taip, tiesiog, nu, aš labai dažnai analizuoju su žmonėm, kurie turi šiek tiek patirties ir taip toliau, kaip viskas tas vyksta. Dabar labai trumpas scenarijus. Jūs prezidentas, jūs davėt man nurodymą, pavyzdžiui, generaliniam prokurorui arba STT vadui, susidoroti su Savicku. Aš tą padariau. Bet po to, kai aš tą padariau, jau aš jūsų neklausiu, kaip man reikės patvarkyti savo nedraugą. Tai yra, susidaro visa virtinė ir ta virtinė eina toliau. Tie, kas įvykdė nurodymą, neteisė tą nurodymą, jie gauna tokią galę, kad jie gali daryti bet ką. Tai čia vadinamoji, kai būdavo savo laiku tarp banditų ratinė atsakomybė, nu, krugavaja parūka. Jo, bet aš tai norėjau pasakyti tai, kad jau sekantį vieną darimą, kartą, netgi nusikaltimą pasakyčiau, taip, jau man nereikia jūsų užtarimų. Jau aš stogą turiu, jeigu jūs man pasakysite, aš ne tą dariau, aš jums priminsiu, ką jūs man liepėte padaryti. Viskas, aš jau turiu tokį stogą, kad galėsiu daryti bet ką. Ir pažiūrėkite, koks, jūs kalbate apie 1,5 metų, o kas pasikeitė iš teisėsaugos vadovybės? Niekas. Tai apie ką jūs ir galite kalbėti? Ir dušinė stovi. Tai čia jau yra toleto lygio reikalas Lietuvoje, kur tiesiog parodo. Ne, nu, bet tai parodo. Taip, parodo dvigubus standartus. Vieniem galima viskas, kitam negalima nieko. Ar išlaikys Richardas Malinauskas? Ar išstovės? Aš galvoju, kad pyktis yra labai geras variklis. Čia, nu, šunės, nepaklubdysit manęs. Taip, bet kiekvienas žmogus turi savo ir nervų sistemą, ir sveikatą, ir visus kitus dalykus. Tai kai 12 metų tau gauni per artimus žmonės perspėjimus, kaip tave veš, kaip tave išveš, ir ten tie, kur čia buvo paskleista, kad aš dantų šepetuką susidėjęs su pirmo priemonėm vežiojusi, tai visiškai ne bairis, ne džiaukas, ne juokelis. Šitoje vietoje
Kaip man tėvas vieną kartą parvažiavo prieš pat kalėdas ir pasakė, kad jau tave tuoj išveš, sakau, žinai, tėvai, neturiu nei kur bėgti, nei ką slėpti, nei ką daryti, tiesiog sėdėsiu ir lauksiu. Tai sėdžiu, laukiu, žiūrėsime, kuo užsibaigs, man pačiam įdomu. O jums nesako, kad kada tuoj, vat. Kada čia? Nu, teismas, kada baigsis, kada bus atiduota byla teismui? Nu, negali 12 metų. Nu, gali. Kiek ten, 10 metų jau tęsiasi dėžutės byla liberalų su MG Baltic'u. Na, vasario, taip, bet vasario pabaigoj bus 3 metai nuo to cirko Gedimino prospekte. Dar aš nesu net paklaustas kažko tai. Bet galbūt artimiausių metų. Nesupratau, ta prasme, po to, kai suėmė jūsų padėjėją tenai, tai nuo to laiko jūsų nei paskambino, nei iškvietė į apklausą, nieko. Man tik atsiunčia dėl turto arešto, kad pratesto, nors dabar jau atsiuntė, kad jau kai kuris turtas atlaisvintas. Jūsų turtas. Taip, kaip, čia, kai kuris. Kaip įtariamojo. Nu, namai, sklypai, ten jau atlaisvinta, dar kai kas palikta. Advokato, kur paklausiu, advokatas sako, nežinau, kodėl taip. Nu, tiesiog. Gal kažkam nuotaika buvo gera. Nepasiduosit? O kokį aš kelią turiu kitą? Jo. Aš esu žodžio žmogus. Mano žodis už mano parašą yra svarbiau. Aš pasakiau, aš druskininkam ir druskininkiečiam dirbsiu tol, kol turėsiu žmonių palaikymą. Kai pirmam turė gauni po viso purvo, po visko 70 ir daugiau procentų, aš dirbsiu ir nepalūšiu. O jau jeigu žmonės pasakys, kad jau atsibodau ir išsieikvojau, tada yra ko užsiimti. Kažkaip per anksti tos Ričardai, tos kortus lygina, aš galvoju, 3 metai dar liko, ne 3, 1,5 metų liko iki mero rinkimų. Mažiau, metai 2 mėnesiai. Nu, tarkim, nebūkim žydais, tarkim, 1,5 metų. Tai, tada pačiu laiku pradėjo vėl kelti skandalo, jūs eisit į rinkimus? Reikia. Manau, kad eisiu. Teisingai. Bus jeigu ar uždarys, ar ką nors padarys, bus sunkiau. Neuždarys. Nu, gal neleis pavardės, nes jie dabar ruošia, jie nori tuos komitetus prilyginti partijom, ten daro įvairiausių tokių dalykų. Bet kas įdomiausia, ką nori padaryti iš mero, rusiškai tai yra ano. O žmoga. O lietuviškai man vienas žurnalistas būtent patarė, kad reikia žmogą dabar vadinti. Nes jis bus nei atstovaujamai valdžia, nes jis nei eis į tarybą, nei vykdomoji, nes bus administracijos direktorius. Ir jeigu tu esi vykdomoji valdžia, tu negalėsi vesti posėdžio. Posėdį vesi, bet balsuoti negalėsi. Tai būsi kaip nevykų sekretorė. Nu, jie žada, ten pasakė, Razma pasakė, kad mes po įstatyminius aktus, lydinčiuosius įstatymus pateiksim kuo staigiau, mums dabar reikia pakeisti konstituciją, tol dar nėra tos padėties ir panašiai. Ir panašiai. Na, sėkmės, Ričardai, žydriau. Tavo paskutinis žodis, kaip Lietuva, neapmaudu, kad žmogų išgarsinusi Lietuvą, nesikišanti niekur, tiesiog pasakiusi, kad aš esu prieš. Kažkiek šitaip yra apmaudu, be abejo, bet yra tokia patarlė lietuviška. Savam krašte pranašu nebūsi, tai tiesiog visos patarlės turi kažkiek tiesos. Aišku, aš tikiu, kad kada nors Lietuva pasikeis ir aš optimistas esu ir kad mes išsivalysime iš visų šiukšlių, kurių dabar labai daug ir jos labai daug eterio užima. Žydriu, Lietuva tai yra besmenis daiktas, tai yra žemės plotas. Jinai pasikeist negali. Gali Nemunas, Ratnyčėlė, kurią Ričardas užtvenkė savavališkai, pakeisti tėkmę. Lietuva jūs galit pakeisti. Eik į biržų merus. Eik vat, visiem priešam ant pykčio. Tai panašiai mano priešai mane motyvuoja. Kaip ir sporte varžovai motyvuoja, tai dabar priešai mane motyvuoja. Žiūrėsim, gyvenimas parodys. Kuo daugiau puola, tuo daugiau reikia dirbti ir kovoti. O nenorit kam nors galvos nusukt, kai puola kokie nors ten suskiai ar dar kas. Nu, tikrai ten yra suskiai. Aš iš tiesų gailiu tokių žmonių, nes jie yra nelaimingi žmonės, neturinti savo gyvenimo ir lojantis ant kitų. Tai čia toks kaip šuo, jisai loja ar tiek. Nedaug dėvė Savickas jį paspirs. Gyvas neišliks. Ačiū labai jums abiems, mylėjai.
Taip, dvi istorijos, reiškia, teisės saugos susidorojimas ir viešos erdvės, vienas už savo tvirtą, nebijokit. Aš manau, kad tas galiūnų, pasaulio galiūnų taurės etapas praeis, dos dievas. Eik žino, kaip sako. Jo, viskas bus gerai. Kol yra tokių tvirtų, jūs išgirdote, kokiais metodais, jūs ir patys matote, ypatingai, kad nebūtų pamirštos visos juodosios linijos mero Ričardo Malinausko gyvenimo eigoje, kad dabar bando sunaikinti Žydrūną Savicką. Nu, bet suskiai. Taip negaliu pavadinti. Savo laiku ir mane, viena moteris, 10 metų, tais laikais sovietiniais, nuo 92 iki 99 skleidė gandus, kad aš esu gėjus. Mat taip, visoje Lietuvoje, per tokį savo šudlaikraštį, atėjo tas laikas, kai atsiprašė. Ne viešai, bet atsiprašė. Tai aš jums sakau, suskiai, nu, ne ant tokių pataikėt. Ateis šuniukas ir į jūsų kiemą. Iki.